dar vienas ausinės, kurios man jau patinka vien dėl savo įpakavimo, kuris taip gražiai atsidaro. Ir jos yra skirtos sportui, jos yra irgi bevielės, kas jau dabar, manyčiau, yra pakankamai patogu sportuoti, nes aš asmeniškai visą laiką turiu problemų su tuo laidu, kuris man išsitraukia, ar dar kažkas ar ausinės krenta. Bus labai labai įdomu išbandyti, kaipgi jos save parodys būtent sporto salėje. Dabar iš arčiau apžvelgsime štai tokias X7 plus sportui skirtas ausinės iš Mi Audio serijos, iš parduotuvės Hi-Fi namai. Visų pirma, norėčiau pradėti nuo įpakavimo. Pasižiūrėkit, kaip gražiai atsidaro dėžutė. Ir čia tu gali pasižiūrėti, kaip atrodys tavo ausinės. Iš tikrųjų, norėčiau net neatidarius ausinių šiek tiek plačiau papasakoti apie jų pliusus. Šitos ausinės yra atsparios vandeniui ir prakaitui, kas yra labai labai aktualu sportuojant. Dar vienas dalykas, jos yra bevielės. Ir jomis galima nepakrautomis naudotis net 7,5 valandų. Tai galima sakyti, kad savaitės pradžioje pakrovus ausinės, visą savaitę jūs galite laisvai su jomis sportuoti ir tikrai jos jums neišsikrauti. Taip pat čia yra integruotas mikrofonas, tai skambučio atveju jūs galėsite laisvai pakelti ragelį ir netgi kalbėti telefonu. Šitie pliusai mane jau paperka. Čia yra nurodyta ir daug kitų pliusų, kuriuos, aš manau, galima bus įvertinti jau išpakavus ausinės ir be abejonės su jomis pasportavus. Vau, žiūrėkit, jie turi dykliuką! Koks fainas! Vau! Eina savo! Aš dar tokių net nemačiau. Pasižiūrėkit, koks jis mažas, koks patogus. Taip, čia vėlgi turime laidus, USB laidas. Ir, o čia yra, čia yra priedas prie ausinių. Nu, bet jau tas dėkliukas, tai labai labai bus patogus. Čia galima bus dar, žiūrėkit, įsidėti kokių pinigėlių vandeniui. Įmeti į sporto krepšį ir varai. Absoliučiai mane pakerėjęs ausinių dėkliukas. Tai turėdama tokį dėkliuką, aš galiu būti tikra, kad tikrai ausinių aš nepamesiu. Taip pat dar įdomus dalykas, komplekte prie šitų ausinių eina štai tokios gumytės, kurios greičiausiai yra skirtingos dėl skirtingų ausų. Ta prasme, galima keisti štai šitas gumytės nuo pačių ausinukų ir ant jų uždėti kažkas kitokias. Jeigu jūsų ausis yra didesnės, nesijaudinkit, tikrai parinksite savo tinkamą dydį. Štai šitoj pusėje mes matome mygtukus, su kuriais galima didinti arba mažinti garsą ir atsiliepti. Štai čia yra toks laidas, kuris yra prie pat jau ausinės ir jis yra va taip reguliuojamas pagal jūsų ausį. Iš karto jūs noriu perspėti, kad galbūt kalbėsiu dabar šiek tiek garsiau, tai noriu pasidalinti savo įspūdžiais. Įstatyti tokios formos ausinės yra pripratimo reikalas. Niekas negalėjo iš pradžių perprasti, kaip čia viską reikia tinkamai padaryti, bet dabar jau įstačiusi galiu pasakyti, kad yra labai labai patogu. Jos nekrenta iš ausų visiškai. Gale jos yra sutrauktos, laidai niekur, kaip matot, netrukdo. Jis čia vat yra pačiam gale. Tikrai manau, kad nenorėsite pereiti prie kitų ausinių, ypatingai kai tas laidas, bet čia va visur kaba ir tiesiog trukdo normaliai sportuoti, tai šiuo atveju jūs esate absoliučiai mobilus. Dabar aš norėčiau jums pademonstruoti, kaip šitas ausinės yra prijungiamas prie jūsų telefono. Anksčiau esu minėjusi, kad jūs yra bevielės, todėl pajungti jas veikės per Bluetooth funkciją. Ausinėse yra mygtukas, kurio pagalba jūs įjungsite ausinės, palaukiant 5 sekundes. Va, žiūrėkite, dabar ausinės matau savo telefone, tiesiog ant jų paspaudžiu ir galime matyti, kad ausinės yra prijungtos prie mano telefono. Dabar atsirado ženkliukas telefono viršuje, kad ausinės yra pajungtos ir čia taip pat yra rodomas įkrovimas. Tai mes galime telefone matyti, ant kiek yra pakrautos mūsų ausinės, tai yra labai labai patogu. Tada mes einame į muziką ir spaudžiame play. Jau kelias
Kas savaitės aktyviai naudojusi šitom ausinėm, kaip ir sporte, taip ir kasdieniam gyvenime. Jos yra labai patogios, užimančios mažai vietos, labai gerai laikosi ausyse, o nustačius tinkamą jų padėtį, jos yra labai greitai įstatomas į ausį. Yra labai geras garsas, labai ilgai laiko baterija. Man pakanka įkrauti jas savaitės pradžioje, kad aš po to galėčiau visą savaitę laisvai jomis naudotis, neįkraunant papildomai. Taip pat čia yra integruotas mikrofonas, todėl aš galiu visada atsilipinėti į skambučius, neištraukiant ausinių iš ausų ir netgi kalbėtis telefonu. Taip pat dar vienas pliusas, kurį pastebėjau, tai yra, kad man nebūtina visą laiką šalia savęs turėti telefoną. Sakykim, galiu padėti jį vienoje vietoje ir su ausiniam laisvai eiti kažkur prie kito treniruoklio ir tas atstumas yra tikrai labai didelis, todėl aš nesu prisirišusi visą laiką prie telefono. Jeigu jūs sudomino šitos ausinės, jūs galite apsilankyti Hi-Fi namai elektroninėje parduotuvėje ir plačiau sužinoti apie jas. O taip pat su promo kodu DARIAKOT jūs gausite 10% nuolaidą šitom ausinėm.